svarbi, šiemet jau dabar kiekviena pergalė labai svarbi ir aukso vertės, tai galima pasidžiaugti to, bet iki tokio žaidimo, kad laimėt prieš Šiaulius tokių skirtumų, tai dar labai toli. Tiesiog žinom situaciją, Šiauliai nebuvo geriausios formos, jie grįžė tik tai po koronaviruso, tai džiaugiuosi, kad vyrai stengiasi, kovojo, ne viskas gavosi. Tas ritmas, kai tu žaidi, kas 10 dienų dabar mums vienas rungtynės, paskutinius 2 mėnesius, nepriduoda. Ta pati pradžia buvo tokia sunki, Šiauliai iš karto mums greičiau jėmė, bet džiaugiuosi, kad atstovėjom, sugrįžom ir pabėgom. Tai tas galas, aišku, toks nervingas, prasidėjo muštynės, bet turim visiems duoti ženklą, kad namuose mūsų niekas nemuš ir turim atstovėti savo namus. Kuo tą apskritai galą galima paaiškinti ir visas rungtynes, nes labai daug pražangų, baudų metimų per visą mačą? Teisėjai švilpė, neleido grumtis, galim sakyti taip. Pasiėmė tą lygį, švilpimo baudų kontakto lygis buvo tikrai labai aukštas ir kiekviena mažesnė bauda buvo švilpiama, dėl to tokia situacija. Kaip vertinat Culpepperio ir Johnsono žaidimo šiandien, du nauji, galima sakyti, gana komandos žaidėjai, kurie tikrai buvo rezultatyvus ir traukė komandą? Jo, jie vienas kitą labai man padeda ir papildo. Realiai nėra lengva vienam amerikonui gyventi pasvaly. Jie dabar ta emocinė, psichologinė būsinė, tas ryšys tarp jų atsirado už krepšinio ir tai jaučiasi aikštelėj. Tai taip, Culpepperis mums trūko tokio žmogaus, kuris gali sukurti individualiai, daryti taškus. Manau, kad su laiku dar jisai greičiau įsisavins derinius situacijas ir dar labiau mums padės. Galbūt į kompaniją ir dar turėsit jiems naujoką kokį nors? Norėtųsi dar. Realiai mums trūksta dar 2 pagrindinių žaidėjų, 5 ir 3, bet nu, situacija tokia, kad rinka tokia, kad turim žaisti, kovoti su to, ką turim. Negalim skūstis ir verti, čia tik silpni taip daro. Šį sezoną apskritai buvo tik pirma pergalė namuose Lietuvos krepšinio lygoje. Kuo jūs tą aiškinat, kodėl nebuvo pavykę laimėti per visas tas rungtynes? Mūsų forma vėluoja. Manau, kad kiekvienas treneris svajotų turėti sausio mėnesį ir turbūt didžiausias košmaras būtų, kad sausio mėnesį neturėtų 5-5 žaidimų. Tai nu, aš vis dar svajoju. Čia kaip yra geras anekdotas, treneris meldėsi, kad gautų 5 žaidėjus, bet nesimeldė klubas, kad gautų 12 žaidėjų. Tai tokia situacija. Gal galit papasakot, kas buvo rūbiniai po rungtynių, nes pergalių ne tiek ir daug, ir kaip ir minėjom, pirmą pergalę namuose šventė ar ramiai viskas? Ne, aptarimą situacijų, nes klaidų buvo daug, mes galim džiaugauti, bet turim nusileisti greitai ant žemės, nes Šiauliai, nu, užjauskim, šiemet toks sezonas, Eurolyga, visas komandos atvažiuoja po koronavirusų, matom situaciją, tai kažkiek šitoj situacijoje mes išlošim. Kokia yra apskritai pas jūs padėtis, kalbant apie COVID-19 ir kokių priemonių bandat imtis? Mums buvo lapkričio mėnesį, tai mes tada nukentėjom. Čia yra daug visokių niansų per šį sezoną, žygiuojant jau antras sezonas, kažkiek jau turim patirtę šitoj vietoj. Tai, nežinau, turim išlikti saugus, ramus, pamiršti tą pergalę dušę ir galvoti apie sekančias rungtynės. Pirmiausia, tai artimiausiam kaimynam sveikinimai. Pasvalio komandai kovojo, sužaidė geriau ir apie savo komandą neturiu ką pridurti. Galiu tik pasakyti, kad visi, išskyrus 2 žaidėjus, prasirgo to COVID-u, turėjom vieną treniruotę, 1,5. Tai aš nieko beveik rūbinį ir nepasakiau, kad norėčiau matyti daugiau proto aikštelėje, bet čia nei fiziniam galimybėm, nei taiklumo, nei nieko negalėjom jokių būdų pasipriešinti, taip kad viskas dėsningai. Pirmas kelnys dar tikrai buvo geras, 30 pelnytų taškų, čia dar kol jėgų buvo, ar kažko kitų galima teisinti? Jūs ir patvirtinat, kad mes ir norim kautis, ir lygtai galim kautis, ir tikrai buvom geroj toj sportiniai tokiai formai, bet dabar aš juos suprantu, ir čia mes vieną treniruotę turim uždėję, tas
širdį, kad neperplyštų. Žiūrim ir bijom, kad tik tai žmogus nepersitemtų, taip kad čia dabar vat, leidom visus ir nu, čia akivaizdu, čia nėra kas kalbėti. Kaip vertina tą rungtynių pabaigą, tikrai labai daug pražangų ir šiaip žiūrint visas rungtynes, labai daug pražangų, baudų metimų, kas būtent tai nulėmė? Nežinau, negražus, nekokybiškas žaidimas iš abiejų pusių, iš komandos toks kaip čia angliškai sakytų, dirti toks nešvarus, negeras žaidimas ir taip neturėtų būti. Man čia joks pavyzdys, kad čia koks kovingumas. Eina žmonės su nosim užsiėmę, kraujai, ten dar kažkas. Aišku, gal ten kaunasi, gal trūksta koordinacijos. Bet tie, kas matė, tai geriau supranta, kaip čia viskas vyko. Ar išvelgėt Žygimanto Skučio galbūt kažkokių veiksmų neleisti? Tai čia jau senai esam atsimenu kalbėję kažkada tai, kad jisai žaidžia nešvariai, gal pats nešvariausias žaidėjas lygoje, bet ta, nežinau, taip neteko susidurti, aš nestebiu tų žaidėjų, dabar teko akivaizdžiai susidurti, aš nemanau, kad jisai švariai žaidė. O kalbant apie Culpepperį ir Johnsoną, pieno žvaigždžių legionierių šiandien primetė nemažai taškų, ar tai nustebino jūs, ypač kalbant apie Culpepperį, kuris taip, žaidė tik turės? Taip, nustebino, jis iki šiol nieko nebuvo parodęs, bet kiek teko girdėti, kad per treniruotės gerai atrodo, tai nieko nuostabus, jis turi vardą, jisai žaidęs anksčiau aukštam lygį, taip kad čia nustebino, nemaloniai nustebino, kad būtent per mūsų varžybas jis taip sublizgėjo, bet taip, matyt, kviesdami jį, tai tikėjosi vat, būtent tokio žaidimo, kad jis individualiai gali nulemti tiesiog sunku sulaikyti. Kada galima tikėtis Staniulio ir Urbučio jau šiandien ant suolo buvo su aprangais? Nenoriu nieko spėti, aš nesu gydytojas ir tiesiog sekit įvykius turėtų pasirodyti kažkada. Tai. O kaip mano ta situacija su COVID-u gali kažkiek užsitęsti? Kiek gali reikėti grįžti tą gerą formą, jūs kaip daug visko matęs po... Taip pat dėl medikų ten išvados. Aš galiu pasakyti iš pavyzdžių, kur buvo užsienį, ten Vokietijoje, vat, turiu pažįstamą draugų Ispanijoje, kur žaidžia, kur persirgo, tai ten 2 savaitės, kaip sakant, vėja gaudo laukuose. Žmonės nėra tokie ir čia visokių tų pašalinių tokių poveikių, kad gali kažką tai... kažką pažeisti ir taip toliau, tai čia labai reikia atsargiai. Tai labai nelaiku ir prieš Karaliaus Mindaugo taurę, kur buvo tik gavę gerą formą. Tikėkime, aš visą laiką tikiu vyrais, kad vyrai gali tos kalnus versti, tai čia tiesiog reikia, čia ne šiaip savo žodžiai ištraukti iš galvos, jie iš tikrųjų žaidė gerą krepšinį ir tikėjomės, kad galim dar pagerinti formą. Dabar lieka pasakyti, kad nu, tikiuos, kad sugrįšim bent į tą buvusią formą ir stengsimės pasirodyti ko geriau. Oh!